Sveiki visi, aš esu Rakhi. Šiandien pažvelgsime į žiniasklaidos pirkėją. Pereikime prie vaizdo įrašo. Kaip žiniasklaidos pirkėjas atliksite pagrindinį vaidmenį užtikrinant, kad reklamos ir reklaminės kampanijos pasiektų kuo daugiau žmonių iš jūsų tikslinės auditorijos už mažiausią įmanomą kainą. Vaidmenys dažniausiai būna pagrįsti reklamos ir žiniasklaidos agentūromis. Galite dirbti įvairiose žiniasklaidos priemonėse arba specializuotis tam tikroje srityje, pavyzdžiui, filmas internetas spausdinti radiją pareigos kaip žiniasklaidos. Žiniasklaidos pirkėjas jums reikės nustatyti konkrečios žiniasklaidos kampanijos tikslinę auditoriją ir nuspręsti, kaip geriausiai bendrauti su ta auditorija, nuolat atnaujinti pramonės tyrimų duomenis, įskaitant laikraščių ir žurnalų platinimo duomenis bei televizijos ir radio auditorijos duomenis, stebėti pirkimo strategijas, palaikyti ryšius ir užmegzti ryšius su klientais ir žiniasklaidos pardavimo įmonėmis. Dirbkite su žiniasklaidos planavimu komanda, siekdami užtikrinti, kad kampanijos būtų veiksmingos, ir nuolat informuoti klientą apie patvirtintą žiniasklaidos planą, bendrauti su žiniasklaidos pardavimų darbuotojais, kad žiniasklaidos tvarkaraščiai būtų pritaikyti atsižvelgiant į auditorijos skaičių, tirti pramonės pokyčius jūsų vietovėje, naujas galimybes ir konkurentų veiklą, išanalizuoti kampanijos efektyvumą ir naudoti šiuos duomenis būsimoms kampanijoms informuoti. Tikiuosi, kad jums patiko ši informacija. Jei ši informacija jums naudinga, norite